vytautas Puzonas. Labai gerai įsilėjęs į Vilniečių stovyklą. Deividas Gailius drebina krepšį dėjimų, užsivedęs Klaipėdos Neptūnas rungtynių pradžioje ir Dainius Adomaitis sužaidus minutę 40. Prašo per traukėlės jo komandas lieka 8-0. Kolegos prieš rungtynės apie Butkevičių, vėl Gailius. Ir dar trys taškai. Galėtų, bet čia tik spėliojimas. Deividas Gailius šoka vieną šokį po kito. Štai čia dar kartą dabar Artiomas Paragorskis. Stipčevičius per Lisevičių labai sunkus. Sutrukdė Lisevičius, geras jo. O Lisevičius! Ir arena vėl ant bangos, Osvaldas Tomisevičius dėjimu iš viršaus didina skirtumą iki 12 taškų ir Dainius Adomaitis priverstas prašyti dar vienos minutės per traukėlės. Ir vėl reaguoja Gailius į situaciją atlikdamas rezultatyvų perdavimą. Neptūnas dažniausiai oi, klystas dirbi, dažniausiai prasižengia tikoma, oi, Gailius pabėga. Vaidas Čepojus niekaip negali užbaigti minties dėl to, kad Neptūnas uraganiniu greičiu vėl organizuoja ataką Lorenzo Williamso ir tai, kad nepaaiškinamai prastai rungtyniauja Rytas. Oi, kaip gražiai atsitvėrė Kūnų. Gailius nugarai krepšį prieš Mindaugą Girdžiūną. Jau atrodė vienas judesys. Sek visas BetSafe LKL naujienas YouTube, Facebook'e, Instagram'e.